Labą dieną. Labą dieną. Tai 30 tankų Abrams, 25 pėstininkų kovos mašinos Bradley, 70 ratinių transporto priemonių ir 500 amerikiečių karių vos jau už poros savaičių bus čia. Tai ką Lietuvai tai reiškia iš tiesų? Tai batalionas. Iš tikrųjų, tokiam laikui, pusmečiui, tai tikrai rekordinis amerikiečių karių skaičius. Jeigu anksčiau turėdavom po kuopą, tai svarbu, bet na, vis tiek daugiau yra simbolinė atgrasinimo priemonė. Tai čia tikrai yra rimtas pajėgumas. Ir rimtas pajėgumas ir signalas, kad Amerikos kariai gali atvykti tą bet kada, kada reikia. Ir tai yra labai svarbu, tai yra atgrasimo ir pasirengimo žinutė. Vat sako, tai yra žinutė, tai yra signalas. Tai gal iš tiesų tos grėsmės mums yra padidėjusios? Grėsmės, kodėl vat šiuo metu? Grėsmės, na, šiuo metu todėl, kad tiesiog yra suplanuota atitinkama jau operacija, kaip tokie daliniai persidislokuoja konkrečiose vietose, konkrečiai iš JAV į Europą, Europoje šiuo atveju šis batalionas būtent Lietuva, ir kaip ta operacija pavyksta, po to, kaip yra išvažiuojama persidislokuojama atgal, o tuo laikotarpiu susipažįstama su vietinėmis sąlygomis, jeigu reikėtų, treniruojamėsi, taktinės pratybos ir panašus dalykai, bet yra tikrai yra svarbu, tai yra senojo matys plano dalis, kad turi būti tam tikras surprizo elementas, turi būti per sprendimai priimami persidislokuojamas greitai, o grėsmės pačios, tai jos yra, jis niekur nedingsta, Rusija nekeičia. Didėja ta prasme, kad ypač Kaliningrado srityje pajėgumai yra didinami ir tai yra faktas, bet jeigu žiūrėti tą laikotarpį pusmetyje, kažkokio rimtesnio padidėjimo tikrai nematome, tai daugiau yra vis dėlto suplanuotos pratybos, o ne dėl grėsmių vat, atsirandančių padidėjančių kelių mėnesių. Bet tarkim, vienaip ar kitaip tai yra Lietuvoje, dabar tie amerikiečių, kurie atsiras, bet nei Latvijoje, nes jų nėra. Tai gal čia ir Baltarusijos ten, na, tavo prasme, turi kažkokios tai įtakos padėtis, kas joje daroma? Na, vėl, Baltarusija irgi yra veiksnys, nors Rusijos kariuomenės ten nėra ir pastoviai. Ir na, bet gal pajėgumai vis tiek tam tikrai yra? Pajėgumai tam tikrai yra, bet tai yra vis tiek šiek tiek, ko gero, kitokia, galima sakyti, negu Rusijos. O aš sakyčiau, kad vėl tai yra vertinimas mūsų ryšio tarp JAV kariuomenės ir Lietuvos kariuomenės. Ir aišku, kitas nemažas dalykas yra vertinimas ir mūsų investicijų infrastruktūra. Konkrečiai tikrai turim vietą arba vietas, kur galima batalioną yra įkurdinti. Tai čia irgi yra tas pratybas. Ir aš čia sakau tai ne dėl to, kad sakyčiau, kad Latvijos tai yra blogesni. Tiesiog yra mažesnės valstybės, yra mažesnės šiek tiek kariuomenės, yra po batalioną sąjungininkų ten jau yra. Pratybas. Tai dabar va, ta pusmetį bus šitas batalionas, bet yra tikimybė, kad kai jis išeis, tai nauji amerikiečių kariai pas mus tai atvyks. Vyks iš tikrųjų, vyks, jie išvyksta, atvyksta kitos pajėgos, bet tai jau irgi suplanuotos iš anksto pratybos, Defender, gynėjas, tai yra didžiausios iki šiol amerikiečių pratybos Lietuvoje ir Baltijos šalise, tai yra divizinio lygio, tai vėl yra ta pati atgrasimo ir pasirengimo ginti žinutė. Ir tai vėl reiškia ne ką kita, bet jie visi traukimo į regioną ir kad ta situacija politinė saugumo situacija bendraja prasme, kurią mes turim regione, kad jie pusė yra svarbi ir tikrai esant reikalui pasiruošę ginti. Vienaip ar kitaip matyti, dabar tam JAV karių atsiradimui Lietuvoje turėjo ir tai, kad Lietuva skyrė daugiau pinigų, daugiau finansavimų gynybai mūsų. Dabar pasirašytas yra susitarimas, tačiau mes girdim vis labiau šurmulių, kad esą visgi Lietuva, na, galbūt ir ne visai skirs tos pinigus, kuriuos ketino skirt. Ką būtų, ką tai reikštų, tarkim, ir visiems sąjungininkams, ir konkrečiai amerikiečiams, kaip pasikeistų požiūris į mus, jeigu Lietuva neskirs tų pinigų? Artimiausias perspektyvos dalykas yra, kad skirtumėm bent jau 2 procentus. Nepasisekė pernai metais, buvo politinė valia, bet vis dėlto apsirikta saugimo prognozėmis ir tos klaidos mes kartuoti tikrai negalime, tas tikrai nebūtų atleista dėl saugumo situacijos truks plyš, mes turim būti na, bet tai tarkim, mūsų politikai sako, rinkimai artėja, mes norim gražiai pasirodyti prieš rinkėjus, tai ką tai reikštų, kas būtų mums iš tai to? Tai tikrai yra problema, tai tikrai būtų problema, mes sunkiai tikitėjom sąjungininkus tiek koncentruotis į gynybą, į apginamumą mūsų, negu lyginant su dabartinė situacija. Tikrai mes turim tris truks plyš pasiekti, turim supratimą dėl 2 procentų ir tų garantijų, kad būtų pasiektas šiais metais, sengančiais metais
metais taipogi. Na ir aišku, yra politinių partijų susitarimas dėl 2,5% nuo bendro vidaus produkto pasiekimo iki 30 metų. Ir taip, yra NATO ekspertai irgi pripažįsta, kad nesam valstybė, kurioje, na, toje lygyje dabar pajėgumų vystymosi, turim tokią kariuomenę, kokią turim, tik tai realiai prieš 5 metus pradėjom, prieš 4 realias investicijas yra. Na ir vis dėlto mes dengiam, turim tokią kaiminystę. Na ir čia tikimės, kad rasim galimybės gyvendinti, na, o pasakmės, jeigu ne, nu, tai atsiliekame pajėgumų vystymę. Dėkui už pokalbį. Ačiū labai.